Išmoksime apskaičiuoti atsitiktinių dydžių dispersiją ir vidutinį standartinį nuokrypį. Skirtingų atsitiktinių dydžių matematinė viltis kartais gali būti vienoda. Todėl norint nustatyti, kurį iš tų dydžių geriau apibūdina jo charakteristika EX, reikia apskaičiuoti kiekvieno dydžio dispersiją arba vidutinį standartinį nuokrypį. Ir dispersiją, ir vidutinį standartinį nuokrypį labai nesunkiai paskaičiuosime, jeigu prieš tai sudarysime atsitiktinio dydžio skirstinį. Prisiminkime, kad skirstinys, tai yra tokia lentelė, kurios pirmoje eilutėje yra surašytos visos atsitiktinio dydžio reikšmės, o antroje eilutėje tų reikšmių tikimybės. Atsitiktinio dydžio dispersija yra žymima dx ir apskaičiuojama pagal štai šią formulę. Panagrinėkime, kaip ši formulė yra gauta ir kaip pagal ją apskaičiuoti atsitiktinio dydžio dispersiją. Matome, kad turime tiek skliaustelių, kiek mūsų atsitiktinis dydis turi reikšmių. Nuo pirmojo x1 iki xn. Panagrinėkime štai šį formulės narį. Skliausteliuose mes iš atsitiktinio dydžio pirmosios reikšmės, iš tai šitos, atimame šio atsitiktinio dydžio matematinį viltį, gautą skirtumą pakeliam kvadratu ir dauginame iš pirmojo atsitiktinio dydžio tikimybės. Pridedam ir tokią pačią procedūrą mes atliekame su antraja atsitiktinio dydžio reikšme x2. Vėlgi iš x2 atimam matematinį viltį. Matematinė viltis yra visą laiką to pačio atsitiktinio dydžio, taigi šis narys yra vienodas kiekvienose skliaustuose. Keisis tik tai atsitiktinio dydžio reikšmė ir imame tos reikšmės tikimybę. Ir atlikę štai tokius veiksmus, mes apskaičiuosime atsitiktinio dydžio dispersiją. O kvadratinė šaknis iš dispersijos yra vadinama vidutiniu standartiniu nuokrypiu ir žymima sigma x ir paskaičiuojama labai nesudėtingai, jeigu prieš tai apskaičiavom dispersiją. Tiesiog ištraukiam kvadratinę šaknį. Dispersija ir vidutinis kvadratinis nuokrypis parodo, kaip plačiai atsitiktinio dydžio x reikšmės yra išsisklaidžiusios apie matematinį viltį EX. Kuo dispersija ar vidutinis standartinis nuokrypis mažesni, tuo daugiau atsitiktinio dydžio reikšmių yra arčiau vidutinės reikšmės EX. Išnagrinėkime pirmąjį pavyzdį. Bandymais nustatyta, kad dviejų prietaisų keliamo triukšmo lygį balais apibūdina jų skirstiniai. Pirmojo prietaiso skirstinys ir antrojo prietaiso skirstinys, kuris iš šių prietaisų yra geresnis. Norėdami tuos prietaisus palyginti, pirmiausia apskaičiuokime kiekvieno prietaiso keliamo triukšmo vidutinį lygį. Tai yra triukšmo lygio matematinį viltį. Skaičiuosime pirmojo prietaiso matematinį viltį EX lygų. Prisiminkime, kad norėdami paskaičiuoti matematinį viltį, mes tiesiog sudauginame atsitiktinio dydžio reikšmę su tos reikšmės tikimybė ir tokias sandaugas sudedame. Taigi 0 dauginame iš 0,7 plus 1 dauginame iš 0,2 plus 2 iš 0,6 ir 3 iš 0,4 ir gauname 0 sveikų 0,44. Paskaičiuokime dabar antrojo skirstinio matematinį viltį, žymėsiu EY, kadangi mūsų antrasis atsitiktinis dydis Y pažymėtas. Ir paskaičiavę antrojo prietaiso matematinį viltį, vėl gavom 0,44. Taigi matome, kad
Abiem atvejais matematinės viltys yra vienodos ir pagal matematinį viltį mes tų prietaisų negalime palyginti, kadangi atrodytų, kad prietaisai yra lygiaverčiai. Būtent todėl, kad negalime pasakyti konkrečiai, kuris prietaisas yra geresnis, būtent todėl skaičiuosime dabar dispersiją. Apskaičiuokime iš pradžių pirmojo atsitiktinio dydžio dispersiją pagal prieš tai išnagrinėtą formulę. Taigi, iš pirmosios atsitiktinio dydžio reikšmės, štai šitos, mes atimame matematinį viltį, kuri yra lygi štai šiam skaičiui, gautą skirtumą keliame kvadratu ir dauginame iš 7 dešimtųjų. Iš pirmosios atsitiktinio dydžio reikšmės tikimybės. Plus 1 minus 44 šimtosios kvadratu ir kart 20. Taigi iš antrosios atsitiktinio dydžio reikšmės atimam tą pačią matematinį viltį, pakėlim kvadratu ir padauginame iš antrosios reikšmės tikimybės. Plus iš 2 atimame 44 šimtasias, keliam kvadratu, dauginame iš 6 šimtųjų, plus iš 3 atimame 44 šimtasias, keliam kvadratu ir dauginame iš 4 šimtųjų. Ir apskaičiavę gausime 0 sveikų, 6064, 10 tūkstantasias. Dabar apskaičiuokime antrojo prietaiso dispersiją. Atliksim tokius pačius veiksmus, tik tai imsime antro atsitiktinio dydžio reikšmes ir tų reikšmių tikimybės. Ir gavome 0 sveikų, 9000, 264, 10 tūkstantasias. Na ir dabar raskime šių dydžių vidutinius standartinius nuokrypius. Pirmojo dydžio šaknis iš pirmosios dispersijos būtų 78 šimtosios balo, nes pas mus triukšmas pagal sąlygą matuojamas balais. Ir antrojo atsitiktinio dydžio vidutinis standartinis nuokrypis kvadratinės šaknis iš antros dispersijos gausim 96 šimtasias balų. Kadangi pirmojo atsitiktinio dydžio dispersija yra mažesnė negu antrojo, tai galime daryti išvadą, kad pirmojo prietaiso rodikliai yra stabilesni, nes mažesnė dispersija reiškia, jog pirmo prietaiso reikšmės yra mažiau išsibarščiusios apie vidurkį negu antrojo. Todėl pirmasis prietaisas yra geresnis už antrąjį prietaisą. Ir atsakydami į šį klausimą, kuris iš prietaisų yra geresnis, drąsiai galime teikti, kad tai yra pirmasis prietaisas. Taigi dar sykį apibendrinkime. Jeigu mes norime palyginti du skirtingus atsitiktinius dydžius, ir mes apskaičiavome jų matematinį viltį ir gavom, kad ta matematinė viltis yra vienoda ir mes negalime palyginti, negalime atsakyti klausimą, tuomet mes skaičiuojame abiejų dydžių dispersijas ir pagal jas galime palyginti. Mažesnė dispersija parodo, kad atsitiktinio dydžio reikšmės yra mažiau išsklaidžiusios apie vidurkį. Šio pavyzdžio atveju, kuo mažesnė dispersija, tuo prietaisas yra patikimesnis. Na ir tas pats su standartiniu nuokrypiu. Kuo nuokrypis yra mažesnis, tuo prietaisas yra stabilesnis. Išnagrinėkime kitą pavyzdį. Lošėjas, sumokėjęs 2 litų mokestį, gali pasirinkti, prie kurio iš 2 ratų lošti. Prie šio ar prie šio. Laimėjimo dydį parodo skaičius užrašytas tame sektoriuje, kuriame ratui sustojus atsidūrė rodiklė.
Nustatykime, prie kurio rato lošiant galime tikėtis didesnės sėkmės, bet jei nepasiseks, nesėkmė bus didesnė. Išlošį laikysime laimėjimo dydžio ir mokesčio skirtumą. Išlošiai prie abiejų ratų yra atsitiktiniai. Pažymėkime juos X ir Y ir sudarykime skirstinius. Sudarykime pirmiausia pirmojo rato. Kadangi pagal sąlygą išlošį mes laikysime laimėjimo dydžio ir mokesčio skirtumą, mūsų mokestis yra 2 litai, vadinasi, jeigu rodiklė sustos ant vienetų pažymėto sektoriaus, mes turime atimti 2 litų mokestį ir iš tikrųjų žaidėjas pralaimės 1 litą. 1 minus 2 yra minus 1. Jeigu sustos ant dvejetų pažymėto sektoriaus rodiklė, tai nei praloš, nei pralaimės. 2 minus 2 yra 0. Jeigu ant trejetų pažymėto sektorius, 3 minus 2 yra 1, lošėjas laimės 1 litą ir ant ketvirtų 4 minus 2 yra 2, laimės 2 litus. Kadangi mūsų ratas yra padalytas į 4 vienodus sektorius, tai kad rodiklio sustos kažkuriame viename iš tų, tikimybė yra 1/4. Sudarykime dabar antrojo atsitiktinio dydžio skirstinį. Kadangi antrame rate yra tik tai 2 sektoriai, tai jeigu rodiklio sustos ant dvejetų pažymėto sektoriaus, tai išlošis yra 0 litų, o ant šešeto, jeigu sustos, tai 4 litai. Tikimybė. Pagal sąlygą matome, kad šešetų pažymėto sektoriaus kampas yra 45 laipsniai, o 45 laipsniai yra 1/8 viso skritulio, nes skritulys yra 360 laipsnių. Vadinasi, šio sektoriaus tikimybė, tai yra tikimybė, kad rodiklė sustos tame sektoriuje, yra 1/8. Na ir likusi dalis, iš vieneto atimam 1/8, gaunam 7/8. Taigi, skirstinius sudarėme, dabar apskaičiuokime kiekvieno dydžio matematinį viltį. Paskaičiuokime pirmojo dydžio EX lygų minus 1/1/4 plus 0/1/4 plus 1/1/4 ir plus 2/1/4. Ir apskaičiavę gausime 1/2. Paskaičiuokime antrojo dydžio matematinį viltį. Ir antrąją matematinį viltį irgi gavom 1/2. Matome, kad išlošių vidurkiai prie abiejų ratų yra vienodi. Ir vėl mes negalime atsakyti užduoties klausimą, prie kurio rato lošiant laimėjimas arba nuostolis būtų didesni. Todėl turime apskaičiuoti dispersijas ir standartinį nuokrypį. Paskaičiuokime pirmojo dydžio dispersiją lygų. Vėlgi mums padės pirmasis skirstinys. Pradedam nuo pirmosios reikšmės. Iš minus 1 atimam matematinį viltį 1/2, keliam kvadratu ir dauginame iš reikšmės tikimybės iš 1/4 plus imame antrą reikšmę 0, atimam matematinį viltį, keliam kvadratu ir dauginame iš antros reikšmės įgijimo tikimybės. Plus 1 minus 1/2 kvadratu 1/4 ir plus 2 minus 1/2 kvadratu 1/4.
Ir apskaičiavę gausime vieną sveiką 25 šimtasias. Jeigu apskaičiuosime pirmojo atsitiktinio dydžio vidutinį standartinį nuokrypį, tai būtų šaknis iš vieno sveiko 25 šimtųjų, tai apytiksliai gausime vieną sveiką 12 šimtųjų. Dabar apskaičiuokime antrojo atsitiktinio dydžio dispersiją. Pasinaudosime antruoju skirstiniu. Ir gavome vieną sveiką 75 šimtasias. Taigi antrojo atsitiktinio dydžio dispersija yra didesnė negu pirmojo atsitiktinio dydžio. Na ir tuo pačiu paskaičiuokime vidutinį standartinį nuokrypį. Tai būtų šaknis iš vieno sveiko 75 šimtųjų ir apytiksliai tai būtų lygu vienam sveikam 32 šimtosiu. Taigi, ką mes gavome? Mes gavome, kad lošiant prie abiejų ratų matematinė viltis yra tokia pati, viena antroji. Reiškia, vidutinis laimėjimas yra 50 centų, pusė lito. Bet pirmojo atsitiktinio dydžio dispersija yra mažesnė negu antrojo atsitiktinio dydžio dispersija. Ką tai reiškia? Lošiant prie pirmojo rato, galime tikėtis mažesnių išlošių, kadangi pirmoji dispersija yra mažesnė negu antroji. Taigi, lošiant būtent prie antrojo rato, galime tikėtis tiek didesnių išlošių, tiek didesnių nuostolių.